vieną tokį didžiulį vienijantį skausmą. Aš bijau, aš nedrįstu, mane kritikuos. Ką aš pirmiausia pasakau? Leisk savo būti savimi. Leisk savo kvėpuoti, leisk savo atsipalaiduoti. Pažinti savo kliento skausmo problematiką, nes mūsų verslas ir yra skirtas tam, kad spręstų ne tik mano, bet ir tavo, Onutės, Danutės problemas. Jos nežino savo misijos, nežino savo kodėl, todėl nesugeba to iškomunikuoti. Tau nereikės daryti tai, ką daro kiti, nes tai, kas veikia kitam, neveiks tau. Po tų 4 dienų jos grįž kitokios, augančios, kaip palaistytas augalėlis. Leisk sau augti, leisk sau būti nepatogia, leisk sau būti.